Sveiki! Su jumis SVC komanda ir jūs žiūrite video apžvalgą, kurioje mes dalijamės svarbiausiais įvykiais styginio transporto ir SVC įmonės gyvenimo istorijoje. Šioje laidoje žiūrėkite, kaip realizuojamas naujas technologinis ruožas ir įlaipinimo platforma. UST Incorporated pasirašė sutartį dėl bendradarbiavimo su vienu iš pirmaujančių Baltarusijos universitetų. UST Incorporated pratęsė kokybės vadybos sistemos tarptautinio sertifikato galiojimą. Negaiškime laiko ir einam prie pirmo įvykio. Juskai centre baigiamos objekto statybos Unimobilių planiniam aptarnavimui ir remontui atlikti. Būtent šioje vietoje vyks UST transporto priemonių bandymų ir konstravimo bei paleidimo ir derinimo darbai. Taip pat baigiamos pakabinamos platformos statybos Unimobilio keleiviams įlaipinti ir išlaipinti. Objekto pralaidumas sudarys 2500–3000 keleivių per valandą. UST Incorporated įmonės biurą aplankė Baltarusijos nacionalinio technikos universiteto rinkodaros, vadybos ir verslo fakulteto delegacija. Per susitikimą UST generalinis direktorius Nadežda Kosareva ir fakulteto dekanas Aleksej Danilčenko pasirašė susitarimą dėl bendradarbiavimo švietimo srityje. UST Incorporated įmonė sėkmingai atliko pakartotiną kokybės vadybos sistemos sertifikavimą, kad atitikti tarptautinio standarto ISO 9001-2015 reikalavimus. Auditą atliko nepriklausomo sertifikavimo organo Law Norm Service specialistai. Organizacija atstovauja Baltarusijoje Vokietijos sertifikavimo organą TÜV Turingen. Tai buvo pagrindinės šios dienos naujienos. Būtinai spauskite patinka šiai laidai ir rašykite komentarus. Iki susitikimų!